Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Su jumis specialioji login laida. Jeigu ne pasaulis sukausčiusi koronaviruso pandemija, šiandieną mes su jumis sveikintumėmės iš technologijų ir inovacijų festivalio login. Tačiau šiandien šalia manęs sėdi login vadovė Sandra Meškauskaitė Stepšienė. Sveiki. Labas. Ir, Sandra, mums yra labai svarbių klausimų, kuriuos mes privalome su tavimi aptarti. Tai kas šiandieną būtų buvę tie pranešėjai login ir kada mes iš tiesų juos galėsime išvysti gyvai? Tai visų pirmiausia, tai tikriausiai šiandien būtų buvę ne tik logino pranešėjai, bet ir 5000 dalyvių. Tai yra tų žmonių, kurie yra logino dalyviai ilgamečiai arba nauji gerbėjai. Ir iš tikrųjų mes vis dar nepraradome vilties, kad mes visi tie, kurie taip mylim loginą, galėsim susitikti rudenį, tai yra rugsėjo 24-25 dienomis. Galbūt mūsų susitikimas bus kiek kitoks. Jis bus kiek kitoks, iš tikrųjų. Mes galbūt taip kaip ir dabar su tavimi turime kaukės, tai mes turėsime kažkokius tai apsisaugojimo įrankius. Tačiau kaip bus, taip nebus, ar ne, sako ir lietuvių liaudis, bet loginas jis tikrai bus. Loginas visų pirma, tai yra žmonių, kurie galvoja, mes kaip sakome, ta pačia kryptimi, ar ne, galvoja inovatyviai, progresyviai ir jie yra viso to naujų dalykų kūrėjai, jie visi susirenka ir dalinasi savo mintimis. Ir kai aš pagalvojau apie tai, kad šiandien būtų ta diena, kai mes būtumėm sutikę iš tikrųjų begalės tų įdomių pranešėjų, iš viso loginę mes jau turime net 150 ir pasižiūrėjau į programą, kas iš tikrųjų galėjo šiandien užlipti ant scenos. Tai šiandien būtumėm ant mūsų tos vadinamosios kinau, tai yra pagrindinės scenos, būtume sutikę Granti Mahara, tai yra Discovery kanalo mitų grevėjai, vienas iš kūrėjų ir vedėjų, mokslininkas, be galo įdomus žmogus. Taip pat būtumėm turėję vieną iš kanų liūtų, ne vieną statulėlę nusinešusių kūrėjų, žinome europietį Paulo Ares. Taip pat ir Baltic vadovą Martiną Gausą. Man labai įdomus vienas iš pranešimų asmeniškai, todėl kad tai yra lietuvis, kuris dirba savaigių automobilių kūrimo įmonėje Veimo, San Franciske, tai yra Romanas Zontovičius. Na ir eilė kitų žmonių, kuriuos iš principo mes tikrai sutiksime, tačiau labai gaila, kad juos atinkame ne šiandien. Taip, ir login jau vyksta ne vienerius metus, jeigu aš teisingai pasakysiu, tai dabar bus 14 jau kartas. Kas per tuos 14 metų spėjo pabūti login scenoje ir ką tu asmeniškai įvardintum kaip vieną iš įsimintiniausių pranešėjų? Taip, loginas 14 šiais metais. Loginas kaip toks jau sakyčiau paauglys, ar ne dabar, jis buvo auginamas. Ir maištauja dabar, nevyksta. Taip, labai teisingai, šiemet sugalvojo maištauti, taip. Tai iš tikrųjų nuo vos kelių pranešėjų ir vos kelių blogerių susitikimo, tai išaugo į didžiulį festivalį. Ir kaip pagalvoju, kada galėjo įvykti tas lūžis, ar ne, nes mes vis tiek žiūrim tą savo tokią statistiką, žiūrim tą situaciją, kaip mes atrodėm ir kodėl taip loginas pasikeitė ir jis tapo tokiu dideliu ir reikšmingu. Be abejo, buvo daug įvairių ir kitų aplinkybių, bet tikriausiai tie lūžio metai, tai buvo 2012 metai ir 2013 metai, ar ne, aš sakyčiau, kad tai buvo lūžis. 2012 metais mes turėjome Wikipedijos įkūrėją, Jim Wales. Tai iš tikrųjų buvo tikrai tuo laiku kažkas neįtikėtino, kad į Lietuvą atvyko toks žmogus. O 2013 metais mes turėjome žvaigždę, kurią mini iki pačiol visi, tai yra Apple, viena iš įkūrėjų, tai yra Steve Wozniaką. Jeigu tu klaustum, ką aš prisimenu, ar ne, iš tų pranešėjų, nes jų yra begalės pavardžių, tai tikriausiai man asmeniškai, tarkim, iš to paties Steve Wozniako dalyvavimo yra didžiulis prisiminimas, nes Steve'as, būdamas tokios technologijų gigantės kūrėjų, atvykęs savo kalbą buvo pasirašęs ant A4 formato lapo ranka. Ranka tai buvo jo rankraštis ir jis viską skaitė iš to rankraščio. Man tai buvo neįtikėtina. Kai aš pamačiau tuos lapus jo rankose, aš tiesiog nežinojau net kaip reaguoti.
Kitas iš tikrųjų labai įdomus ir įsimintinas buvo po Steve Wozniak sekančiais metais yra Martinas Cooperis, yra mobilaus telefono išradėjas. Martinas yra toks mielas, senas žmogutis, beprotiškai mielas, tiesiog ne ta prasme. Jis visas dvi dienas dalyvavo logine. Jis dalyvavo, jis ėjo, jis kalbėjo, jis su visais bendravo, jis visur nešiojosi savo tą mobilaus telefono. Na, šabloną ir modelį, ir leido fotografuotis, leido čiupinėti. Na, tai nu, buvo neįtikėtina patirtis, kad žmogus yra toks atviras ir taip nori dalintis. Ir jeigu dar iš tų prisiminimų, tai iš tikrųjų dar vienu norėčiau pasidalinti. 2017 metais mes turėjome Pablo Escobarą, narko baroną, sugavusi komisarą, Steve'ą Murphy. Ir įspūdis iš susitikimo su juo, tikriausiai galima būtų labai daug pasakoti, nes tikrai įdomus žmogus, bet įdomiausias buvo man galbūt faktas kaip iš organizacinės jau pusės, kad tada jis kalbėjo dramos teatre, nes login vyko ne Litexpo konferencijų centre, bet visame mieste. Apsaugos darbuotojams teko uždaryti patį dramos teatrą, kad žmonės nebesiverštų ir nebedrumstų ramybės pranešėjų skaityti pranešimą. Tai buvo toks susidomėjimas ir taip žmonės norėjo pamatyti, kad vyko tokie dalykai. Tai iš ties šitie mano minėti pavyzdžiai, manau, labai gerai iliustruoja, kokie žmonės susirenka logino konferencijoje ir kad jie iš tikrųjų yra tie, kurie labai įkvėpia toliau kurti ar apskritai daryti kažkokius pokyčius gyvenime. O Sandra, kokios tiksliau temos šiais metais bus pačios pagrindinės? Šiais metais, taip kaip ir jau daugelį metų, ar ne, galbūt ne pačiais pirmais, bet šiek tiek vėlesniais metais, mes prie konferencijos login sakome, kad tai yra progresas, tai yra inovacijos, tai yra technologijos, ar ne, tokie vadinamai trys kertiniai dalykai. Mes viso to toliau laikomės, tačiau iš principo pasikeitimas yra tas, kad keičiasi pats pasaulis, ar ne, inovacijos, technologijos įgauna visai kitą pagreitį, jeigu mes lyginsim su tuo, kas buvo prieš 14 metų, kad net ir prieš 10. Tai šiandien pas mus atsiranda tokios temos, kurios tada net būtų nesuvokiamos, tarkime, tokios kaip workplace, tai yra darbo vietų tema, ar ne, kaip atrodys mūsų darbo vietos po 10 metų. Na, tikrai prieš 10 metų mažai kas apie tai kalbėjo ir galvojo. Tada mes turime tokią temą kaip, pavyzdžiui, Women in Tech, ar ne, tai irgi lygiai taip pat dar prieš, tikriausiai gal net 5 metus, tai nebuvo taip plačiai paplitusi tema. Mokslo tematika, robotika, tas pats mūsų vienas iš pagrindinių pranešėjų, Granti Mahara, jis labai puikiai atstovauja ir yra didžiai žinomas žmogus robotikos temoje. Na ir tos pačios rinkodaros inovacijos, kūrybiniai dalykai, mes niekada login neapsėsime be įkvėpimo pranešimų, tai yra verslo istorijos, tai yra prekių ženklų istorijos. Konferencijoje login mes iš tikrųjų visada turime įvairių labai gerai žinomų prekių ženklų, kurie jau eilę metų su mumis draugauja ir kurie kiekvienais metais gali papasakoti kažką naujo ir pasakyti, kuo dabar pasaulis yra gyvas. Tai lygiai taip pat ir šiemet mes turinį kursime tiek su Microsoft, tiek su socialiniais tinklais, tinklų atstovais, kaip LinkedIn, Facebook ir panašiai. Europos komisija, ar ne, lygiai taip pat tai yra jau keletą metų, ypač aktuali iš jų informacija, nes labai keičiasi įvairūs dalykai, kas yra susijęs su tiek dirbtiniu intelekto naudojimu ar ne ir įvairiais kitais dalykais. Ačiū tau, Sandra, ir mes toliau tęsime laidą jau su kita pašnekove. Taigi, pačia pirmąja pašnekove šiandienos turėjo būti Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro neuromokslininkė daktarė Urtė Neniškytė. Ir mes turime šiandieną progą kaip tik su ja pabendrauti nuotoliniu būdu. Sveiki, Urtė. Labai diena. Taigi, kiek man teko girdėti, kad jūsų tema, kurią jūs turėjote kalbėti šiandieną login, yra susijusi su smegenimis ir su kompiuteriais. Tai gal pabandykime truputėlį padaryti mini preliudą į visą šitą jūsų temą. Tai mano pirmas klausimas būtų, apskritai, kiekgi informacijos geba apdoroti mūsų smegenys? Klausimas atrodo gana nesudėtingas, ypač kai mes pripratę į smegenis žiūrėti kaip į kompiuterį ir iš tiesų kompiuteriai yra labai aišku, yra procesoriai, kurie apdoroja informaciją tam tikrų greičių. Kai pradedame galvoti apie smegenis, pirmas klausimas yra, kaip mes matuosime, kiek tos informacijos į smegenis patenka.
Tai vienas iš būdų matuoti smegenų greitį yra įvertinti, kiek informacijos jas buvo pateikta. Ir jeigu vertiname visą sensorinę, tarkim, informaciją, kiek mūsų visi pojūčiai, lytėjimo, temperatūros, spaudimo, skonio, regos, visi pateikia mūsų smegenims, tai susidaro net 11 milijonų bitų per sekundę. Tai yra tikrai nemažas greitis, vertas dėmesio, bet kitas klausimas yra, kiek tos informacijos mes apdorojame sąmoningai. Nes pasirodo didžioji dalis informacijos, kuri patenka į mus iš periferijos, iš tiesų yra apdorojama vidurinėse smegenyse ir sąmoningai mes jos nesuvokime. Pavyzdžiui, mes dabar negalvojame, kaip mums išsėdėti nenukrentant nuo kėdės, mes negalvojame, ar labai šilta, arba labai šalta yra, nes užsiemame intelektualinių pokalbių. Tai kitas būdas įvertinti yra bandyti paskaičiuoti sąmoningo proceso greitį. Ir viena iš tokių, vienas iš pavyzdžių, kaip tai yra apskaičiuojama, yra, tarkime, duodama užduotis leksikos ir duodama eilutė raidžių ir žmogus turi įvertinti, ar tai yra žodis, ar tai yra nežodis. Tai tokioje užduotyje smegenų greitis įvertinamas kaip 60 bitų per sekundę. Tai matote, tos ribos yra labai labai didelės ir iš tiesų priklausys nuo to, ką mes iš tiesų vadiname smegenų greičiu. Ir aš įsivaizduoju tokiuose kontekstuose kaip login, kai mes šnekame apie smegenis ir kompiuterius, apie tai, kaip galbūt galėtume sujungti smegenis ir kompiuterius. Mums aktualesnis tas greitis, kuriame mes sąmoningai apdorojame informaciją ir tai mes turėtumėm žiūrėti 60, gal 100, na gal 1000, bet tikrai ne milijonai būtų per sekundę. Pastaruoju metu vis pasigirsta įvairių pasvarstymų ir net bandymų, na, sukurti tiesioginę sąsają tarp žmogaus smegenų ir kompiuterio. Pavyzdžiui, Elonas Muskas, Tesla įkūrėjas, jau ne vienerius metus apie šią temą daug kalba. Ar tai yra kažkokia nauja idėja, ar iš tiesų mokslinė jau yra, kurį tais laiko, na, laiką yra žinoma? Iš tiesų, smegenų kompiuterio sąsaja yra taikoma jau nuo 70-ųjų metų. Tokio tipo sąsajos yra implantuojamos žmonėms ir Lietuvoje, tiek Santariškių klinikose, tiek Kauno klinikose. Tai yra vadinamieji kochleariniai implantai. Kochleariniai implantai yra implantuojami vaikams, kurie turi įgimtą kurtumą. Ir jiems yra nesusiformavusi vidinė ausis ir dėl to nesusiformuoja elektrinis signalas, paverčiantis, iš smegenims perduodantis informaciją apie garso bangas viškai. Tai tokie kochleariniai implantai, kaip sakau, nuo 70-ųjų yra jau naudojami ir jie yra labai sėkmingai implantuojami, žmonės iš tiesų juos naudoja. Bet čia yra ne viskas, nes iš tiesų technologijos juda į priekį ir mes norime vis daugiau pritaikyti tokio tipo technologijų tam, kad pradžioje padėtumėm žmonėms su tam tikrom patologijom, o ateityje, apie tai, apie ką šneka Elonas Muskas, apie tai mažiau šneka iš tikrųjų gydytojai ir tyrėjai, kad mes galbūt galėtumėme ir praplėsti žmogaus galimybių ribą. Vienas iš Elono Musko ar ne projekto yra Neuralink ir na, yra vis daugiau tyrimų apie tai, kad iš tiesų mūsų smegenys negeba susidaroti su daugybė darbų vienu metu. Ir tikriausiai toks dažnas stereotipas, kad pavyzdžiui, štai moteris iš tiesų sugeba multitaskinti, tai yra daryti daug darbų vienu metu, o vyrai nesugeba, bet na, tai nėra tiesa. Ar iš tiesų sukurta sąsaja tarp kompiuterio ir žmogaus smegenų, ar jinai padėtų mums vienu metu atlikti daugybę darbų, ar čia kol kas dar yra labai labai tolima vizija ir to, apie tai galvoti kol kas nereikėtų? Vėlgi, klausimas yra, ką mes vadiname darbu, kuris atliekamas yra vienu metu. Mes, pavyzdžiui, gebame labai gerai mąstyti ir eiti vienu metu. Ir dažnai, kai mums reikia kažką nuspręsti, tam tikra fizinė veikla gali mums netgi padėti kognityviniam procesu, kai mes sąmoningai mąstome. Tai reiškia, mes galim vienu metu judėti, judėjimas yra gana sudėtingas procesas, smegenyse vyksta daug dalykų, mes turime žiūrėti, kur einame, mes turime valdyti savo raumenis, mes turime taikytis prie aplinkos, prie pagrindo, kurio einame, tų procesų vėlgi yra daug, čia prie tų 11 milijonų bitų. Bet mąstymo procesas yra lėtoji dalis. Kai mes šnekame apie tai, kad smegenys nesugeba multitaskinti, mes orientuojamės į dvi užduotis, kurių abi reikalauja sąmoningo dėmesio, kurios abi yra atliekamos, naudojant mūsų mastančiasias tas smegenis, su kuriomis mes iš tikrųjų sąveikaujame ir kurias mes pažįstame. Tai vėlgi, teoriškai, aš pradėčiau nuo klausimo, o kaip kompiuteris galėtų perimti mūsų mąstymo dalį? Nes kompiuteris, mes įsivaizduojame, ką jis galėtų pagreitinti, tai pagreitinti tą informacijos apdorojimą, kur mūsų mąstymo nereikia. Nes jeigu
mūsų mąstymo, jeigu kompiuteris perimtų visą mūsų mąstymo procesą, tai tada tų smegenų nebereikia, tada mes tą kompiuterį pasistatome šalia ir smegenų mums net nereikia visai. Bet kuriuo atveju lietoji dalis bus sąmoningas informacijos apdorojimas ir kol kas aš nesu mačiusi sprendimų ir pasiūlymų, kaip sujungimas su kompiuteriais galėtų būtent šį sąmoningą procesą padaryti. O kodėl apskritai reikėtų šią, na, tokią tyrimų sritį plėtoti ir bandyti rasti tą būdą sukurti sąsają? Aš suprantu, kad mediciniais tikslais, kaip jūs minėjote, padėti panaikinti, pavyzdžiui, asmens skurtumą, tai iš tiesų skamba naudingai, bet kam tada daugiau kažkur plėstis ir kažkokių sprendimų ieškoti? Tai aš turiu atkreipti dėmesį, kad iš tikrųjų visi kompiuterio smegenų sąsajos tyrimai, kurie šiuo metu yra atliekami tik tais medicininėme kontekste. Vėlgi, kaip sakau, tai, ką šneka Elonas Muskas, tai šneka Elonas Muskas, apie tai nešneka nei tyrėjai, nei žmonės iš tiesų implantuojantis tokio tipo sąsajas. Viena iš priežasčių yra tai, kad mes turim suprasti, kad bet kokia intervencija į mūsų organizmą, jinai turi ir šalutinių poveikių. Ir kai mes smegenų atveju, kas yra labai svarbu ir kas buvo matoma pirmuosiuose tyrimuose, kuriuos publikavo Neuralink, yra tai, kad pažeidžiant smegenis per implantavimo procesą, jose yra sukeliamas uždegimo procesas. Uždegimas yra labai svarbi visų neurodegeneracinių procesų dalis. Pavyzdžiui, Alzheimerio lygos atveju yra stebimas smegenų uždegimas, Parkinsono lyga taip pat yra siejamas su uždegimu. Ir šiuo metu yra manoma, kad bet kokie stimulai, traumos, ar cheminės medžiagos, ar operacijos, kurios padidina smegenų uždegimą, jos iš principo prisideda prie smegenų nykimo, kuris gali atsirasti po 5, 10, net 15 metų. Tai iš principo, jeigu mes turime žmogų su gerai veikiančiomis smegenimis, kurios veikia gerai, bet koks implantavimas šiuo metu būtų apskritai neetiškas, dėl to, kad tai padidintų ateities smegenų ligų riziką. Ir implantai yra chirurgiškai įdiegiami tik tais tuo atveju, kai iš esmės nauda gaunama atperka galima riziką dėl ateities patologijų. Tad šiuo metu aš iš tiesų nematau nei teorinių modelių, nei praktinės veiklos ta linkme, kad mes iš tikrųjų bandytumėm į savo smegenis susieti su kompiuteriais tik tai tam, kad pasidarytumėm dar gudresnį, greitesnį ar protingesnį. Mes jau apkalbėjome, kokiu greičiu gali mūsų smegenis apdoroti informaciją, bet kokiu dar mes panašumu galime išvelgti tarp kompiuterio ir smegenų? Čia yra toks filosofinis klausimas. Mes nelabai suvokim, kas mūsų smegenis yra. Dėl to dažniausiai bandome surasti kažką, kas jas būtų panašiausia ir pradedame naudoti tos technologijos kalbą tam, kad suprastume, kas vyksta mūsų smegenyse. Dabar yra labai įprasta apie smegenį šnekėti kaip apie kompiuterį. Aš pati naudoju tą kalbą, šneku apie įvestį, šneku apie rezultatą, šneku apie apdorojimą, mes šnekam apie apdorojimo greitį. Tai yra iš tikrųjų terminai atėjo iš kompiuterijos. Jeigu pagalvotume apie tai, kas buvo prieš porą šimtų metų, tuo metu buvo mašinų amžius. Ir tikrai dauguma jūs esate matę tokį paveikslėlį, kur yra žmogaus kaukolė, kurioje sukasi daug dantiračių. Tai dantiračiai iš principo atspindi mašiną ir atspindi tai, kaip mes suvokdavome, kaip kažkas gali veikti, sakėjau, gal tuomet ir smegenis. Dar viena iššūkis yra tai, kad atsirado neuroniniai tinklai. Ir reiškia, mes pažiūrėjome, kaip smegenyse veikia neuronai ir pritaikėme tai kompiuterijai. Ir yra pagunda iš tiesų manyti, kad tas ryšys yra dvipusis. Galvoti, kad jeigu iš smegenų mes kažką pritaikėme kompiuteriams, tai dabar tie kompiuteriai jau gali kažką pasakyti apie mūsų smegenis. Bet taip iš tiesų nėra. Tai, kad mes suimitavom vieną iš smegenų procesų tam, kad sukurtumėm naujovišką kompiuterį, tai reiškia, kad tas naujoviškas kompiuteris tikrai veikia kaip mūsų smegenis. Tai yra visame pasaulyje iš tikrųjų aktualus klausimas ir apie tai daug neuromokslininkų šneka, kad tam tikra prasme mūsų gebėjimas suvokti, kaip smegenis veikia, riboja tai, kad mes bandome apsidaryti aplinkui, išrinkti kažkokį prietaisą. Ir galvoti, kad tas prietaisas atspindi, ką darome. Grįžtant prie tos pačios ar ne temos, kad mes dažnai apie smegenis kalbame kaip apie kompiuterį, tai yra tekę girdėti ne vieną tokį svarstymą ar bandymą milijardieriams išlikti amžinai gyviems. Tai yra vienas iš tokių pasiūlymų yra, kad galbūt vieną dieną mes sugebėsime parsisiųsti savo smegenis ir tas asmuo, kuris padarys šitą visą
procesą, na, jisai amžinai liks gyvas kažkokiam kompiuterėje, kažkokia forma ir taip toliau. Tai toksai čia labiau futuristinis klausimas, bet ar iš tiesų yra, na, teoriškai įmanoma paimti ir parsisiųsti visas žmogaus smegenis? Kol kas dar mes neturime tokio tipo technologijų. Dauguma, ką mes šiuo metu gebame nuskaityti nuo mūsų smegenų, tai yra sensorinė ir motorinė informacija. Tai yra ta informacija, kuri iš tikrųjų yra apdorojamas arti mūsų kaukolės paviršiaus, tai mes galim uždėti kažkokį daviklį ir nuskaityti visą tą informaciją. Pavyzdžiui, mes galime sužinoti greičiau, negu pats žmogus tai padaro, kurią ranką jisai pajudins tam tikrame kontekste. Tai mes tą informaciją galime smegenyse rasti. Bet tai nėra mintis. Minčių atveju, minčių skaityti mes dar nemokame. Ką mes išmokome padaryti, kas yra parodyta, tai atpažinti, apie kurį žodį žmogus galvoja, kai jisai yra ištreniravęs kompiuterį tam tikram rinkiniui, nedideliam skaitiniui, 100 žodžių. Tai vėlgi, tai nėra minčių mąstymas. Tai, kad kompiuteris gali nuskaityti, kad aš galvoju obolys, tai nėra mintis. Tai yra tiesiog vienas žodis ir tai yra labai ribotas sąrašas, kuriam tas kompiuteris buvo apmokytas. Tai minčių atrasti, kur ta mintis yra ir kaip mes ją perskaitome, mes kol kas dar negalime. Kita vertus, turime atkreipdėmėsi, kad išnekam apie žodžius, tai yra kalbinis mąstymas. Mūsų daug minčių nėra suformuotos į sakinius. Tai yra kažkokios mintis, aš apie kažką galvoju. Tai nėra tas pats, kad aš rašau tą patį tekstą. Ir aš tikrųjų tos mintis nėra tiek labai apčiuotos. Tai kol kas mes dar nelabai ir žinom, kur tos mintis yra ir kaip mes jas nuskaityti galėtume. Kitas labai svarbus dalykas, dar toliau. Mintis vėlgi nėra aš, tai nėra mano smegenis. Mano smegenis yra tiek, kas mintis yra rezultatas, o ne tas mašina, vėlgi sakysiu, mašina kompiuteris, naudodam tas pačias analogijas, kuris tą mintį sukelia. Dėl to dabar, jeigu mes žvelgiame futuristiškai, man iš tiesų įtikinamiau atrodo Futuramos variantas, kai mes tiesiog turime galvas žmonių, gal net ne galvas, mes turime tiesiog smegenis žmonių, kurios yra prijungtos prie dirbtinės kraujotakos, prie dirbtinio maitinimo ir tokiu būdu konservuojant juose vykstantį procesą. O kaip mes į kompiuterį iš tiesų galėtumėm perkelti save kaip asmenybę, save kaip žmogų, kol kas dar to mes nesame sugalvoję. Ir dar vienas futuristinis klausimas. Iš tiesų, jeigu pavyktų, arba vis tiek vieną dieną tikriausiai pavyks sukurti sąsają tarp kompiuterio ir žmogaus smegenų, kokius mes pokyčius galėtume, na jau taip, pagalvojant, papilosofuojant, galėtume pamatyti tiek visuomenėje, tiek darbo rinkoje? O, čia yra labai, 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 labai sudėtingas klausimas. Aš apskritai nesu žmogus, yra žmonės, vizionieriai ir futuristai, futurologai visokie, aš nesu futurologas, man. Aš žiūriu, kas vyksta dabar ir žiūriu prakai, kas buvo padaryta prieš tai, bandydama suvokti, kur mes esame dabar iš tikrųjų. Apskritai, darbo rinka dabar labai keičiasi ir keičiasi tiek per robotizaciją, tiek per kompiuterizaciją procesų, kad mes gebame tuos dalykus, kurie yra kartotiniai, kurie nereikalauja iš tikrųjų sudėtingo mąstymo procesų, mes juos sugebame perkelti mašinoms. Visgi dalis tų procesų kol kas yra neperkeliama ir šnekėdami apie smegenų kompiuterio jungties kūrimą, mes iš tikrųjų ir negalvojam, kad kompiuteris kažkada apskritai pakeis žmogų net ir mąstymo procese. Nes jeigu kompiuteriai darys viską už mus, tai ką tuomet darysime mes, vieną klausimą. Tai aš manau, kad apskritai, nešnekant vien tik tai apie kompiuterio smegenų sąsają, bet apskritai visos rinkos darbo rinkos kompiuterizacija ir robotizacija, ji išlaisvins žmonės nuo kartotinio darbo, bet klausimas, ką mes darysime su visu to laisvu laiku, kurį turėsime. Jūs buvote užsiminusi irgi, kad tokia sąsaja yra naudojama padėti išgydyti kurtumą. Man yra įdomu, ar yra dar daugiau medicininių sričių, kur iš tiesų šis sąsajas teikia labai labai daug vilčių. Pavyzdžiui, ar vieną dieną žmogus, kuris patyrė stuburo traumą, galėtų tokios sąsajos pagalba pradėti vaikščioti? Taip, tai yra iš tiesų dvi sritys tokios dar pagrindinės, kur labai daug yra orientacijos ir apie ką daugiau aš planavau šnekėti pranešime, kuris šiandien turėjo vykti. Tai yra traumų atveju, kai yra nutraukiami stuburo nervai ir dėl to žmogus yra paralyžuojamas. Ir kitas sritis yra regos tyrimai. Nes mes esam labai vizualinės būtybės žmonėms, kurie praranda regą, iš tiesų bus sudėtinga mūsų pasaulyje gyventi. Ir yra ieškoma būdų, kaip mes galėtumėm panaudoti kompiuterius ir ryšys tiesiogiai su mūsų regimąja žieve, tam, kad žmonės vėl pradėtų matyti.
Tai šnekant apie stuburo traumas, jau prieš turbūt beveik 10, gal nedaugiau metų, pirmasis tyrimas buvo atliktas su beždžionėmis ir buvo parodyta, kad galima smegenyse prie mūsų motorinės žievės, kuri valdo visą mūsų judėjimą, implantuoti siuntiklį, kuris naudoja bevielį signalą, tam, kad perduotų informaciją elektrodams implantuotams į raumenis, kada ir kaip jie turi susitraukti. Ir šie žmonės, šios beždžionės, jos iš tikrųjų gebėjo vėl vaikščioti. Tokie patys tyrimai atliekami dabar jau ir su žmonėmis, ir vienas iš nesenų pavyzdžių, kai žmogui buvo toks implantas implantuotas į smegenis, o elektrodai į ranką, tai buvo žmogus, kuris dėl gana aukštai esančio stuburo slankstelio traumos negalėjo judinti nei rankų, nei kojų, ir šis žmogus pradėjo naudoti savo ranką. Čia reikia irgi išneikėti apie tai, kad tam tokio tipo technologijų vystymus labai prisideda ir virtuali realybė, nes šis žmogus pirmiausiai išmoko valdyti savo virtualią ranką ir tokiu būdu ištreniravo kompiuterį, kągi jos smegenys daro, kai jis nori ranką savo pajudinti. Ir taip pat prisideda mašininio mokymosi, dirbtinio intelekto vystymasis, kadangi signalai gaunami iš smegenų negana sudėtingi ir pats efektyviausias būdas, kaip paaiškėjo juos analizuoti, būtent ir yra mašininis mokymasis, tai tas kažkaip kompiuteris surenkantis informaciją iš smegenų išanalizuoja vėlgi žymiai efektyviau, kokio tipo judesi smegenys, sakykime, turėjo omenyje. Ir šie dalykai tikrai yra labai perspektyvus ir aš manau, kad čia bus po kochlearinių implantų, čia bus sekantis etapas tokių implantų, kurie bus pradėti naudoti gana plačiai. Su regimąja žieve yra sudėtingiau, nes signalas, kurį mes gauname iš aplinkos, yra sudėtingesnis. Mes čia prisideda prie to, kad mes dar ne visiškai žinome, kaip tą signalą apdoroti mūsų regimąja žievei, nes mes turime tiek pirminę, tiek antrinę regimąja žievę, tai nėra tik tiesiogiai perduodamas signalas. Bet tarkime, visiškai neseniai, prieš porą savaičių, mačiau tyrimą, kur buvo parodyta, kad žmogus su tokio tipo implantu gebėjo skaityti žodžius. Aišku, žmogus, kuris neregi, jam buvo pateikiamas tekstas ir jisai, ta informacija, kuri perduodama buvo jos smegenims, jau buvo informacija, kurią jis galėjo suvokti kaip žodžius, aišku, galėjo pradėti skaityti. Ir turint omenyje, kiek daug informacijos mes gauname iš skaitimo, būtent tai irgi tokio tipo vystymasis technologijos iš tikrųjų turės didelę įtaką žmonių, iš esmės, pagelbėjimų žmonių su tam tikrais. Reikia tik tikėtis, kad ateityje daugiau tokių jūsų įvardytų gerųjų pavyzdžių bus tik daugiau ir kad žmonės galės kuo greičiau atsigauti po patirtų traumų. Dėkui Jums labai, kad sutikote dalyvauti mūsų laidoje. O Delfi žiūrovams primenu, kad šiandieną Jūs stebite Delfi plugin specialią laidą ir su Jumis bendravo neuromokslininkė daktarė Urtė Neniškytė. Dėkui už Jūsų dėmesį.